rytas, Lavina, labas vakaras. Šiandien yra sekmadienis, kūčios. Ir žiūrite tada, kada įgaltas šis epizodas, jums yra kalėdos. Todėl, draugai, rašykite komentaruose, ką gavote dovanų. Pasidalinkite savo emocijomis, pasidalinkite savo nutikimais. Gal kažkas buvo linksmo, gal kažkas buvo liūdna ar kažkas tokio. Rašykite komentaruose, tikrai malonu bus paskaityti. Ir atė šiuo epizodu, rutliokime jį, bandykime kažką išgauti ir tiesiog šipsokime, kiek tik įmanoma, nes visgi kūčios, tokia kaip ir šventė. Todėl, draugai, pradėkime savo dieną. Kalėdinė glutė, dovanos, bet šitas dovanos ne mums. Čia yra tėvų draugams, mūsų giminėms dovanos, todėl su dovanos jau čia atsirado. Tikriausiai kalėdų senis atnešė jas taip staigiai, biškiai anksčiau negu planuota. O mūsų susitikimas tikriausiai bus arba nebus rytoj, arba šiandien vakare. Aš šiaip planai, manyčiau, mūsų visas keitimas į dovanų bus šiandien vakare, todėl jei kažką gausiu, būtinai jums parodysiu. Yra. Topola, tiesiog topola. Nu, oras lauka nėra labai šiltas, bet nieko. Vista gerai. Tai va, ką dabar darysime, tai eisime biškį apsitvarkyti mašiną, nes gausiai važiuosime į kaimą, tai su mano važiuosime, tai reikia šiek tiek susitvarkyti ją. O taip, saulut, labas, gilabas, matau aš tave taip apigenai. Pora šiukšlių, tai čia irgi šiukšlių pora, reikia kilimėlius biškį išpurtyti ir visą šiukšlą surinkti, tai yra bulvytės free ir panašiai. Tai va, pradedam. Tarkim, laukia šiaip visokio, taip pabūnant be striukas, bet niek. Taigi, trisesės dovana, kurią aš jį nupirkau Akropolyje. Kadangi šiandien jis tiek jau yra kūčias, galima jums tai parodyti, ką aš jį nupirkau. Nežinau, ar jie tik šitas dalykas ar ne, bet būsime pirmieji, kurie įteiks jai dovaną pirmąją. Kalbant apie selfie lazdą, kurios mums reikėjo, kad būtume pasidarę normalų stovą, tai va, kur jinai. Tai va, reikės paimti, susklyjuoti, tada mane labiau matysite, ar bus toksai, netoks tambus planas. Šitą dėžę, aišku, daug užima, bet užtat ne, figena. Jau tvarkoja, striukę paimsim iš čia, tai galima atstumti šitą atgal. Va, tą reikia išsiimt, va, instatyti per naują ir visio bus tvarkoj. Ten buvo mano dovana, o čia va yra mano kažkas sunaus Aručio dovana, kurią jis gaus. Jie galėtų atsisėsti ir biškį pajadinėti ar kažkas tokia. Tokia labai paprasta, bet ir to pačiu smagi dovanyti dėl to, kad na tikrai, tokie dalykai vyresnio amžiaus žmonėms yra labai įdomus, manyčiau, bent jau. Taip, vakare varysime į kaimą, kaime bus ta visa šventė vadinama. Taip keista, kai jau antrus metus iš eilės filmuojame savo kučia, savo kalėdas ir panašiai. Ir to pačiu taip gera. Jis nesistoja, taip prasme. Dar toks geras palaikymas iš jūsų pusės, žiauriai gražus komentarai, tiesiog malonu skaityti. Daug labai klausimų užduotų, kurie yra žiauriai figeni, ta prasme, tikrai, manyčiau, rytoj ar poryt bus tas visas dalykas ir tas bus klausimo atsakymų video, nežinau, ar ilgas ar neilgas, pabandysime taip jo labai neištemti ir tuo pačiu nesutrumpinti, todėl šiandien dar pasidžiaugti paprastą. After a win, naps, All right, I take that. Nu ką, atvarėme kaimą. Galima įti du. Feels like we bought it all. Mistletoe's right here. So give a kiss to Santa Claus. Christmas in Jersey. Right after autumn falls. Soaking it all in. Then we gon' hit the mall. Even though we ain't ballin'. Feels like we bought it all. Mistletoe's right here. Gavome dvi dovanas neįtikėtinas ir vieną žinomą dovaną, ta prasme, mažytė praga iškepė, Napoleoną tokį vadinamą, žiūri geras dalykas. Ką rūti darai jau? Kur jau eini? Kur jau eini, a? Kur jau eini? Kur jau eini? Kur jau eini, a? Kur jau eini? Kas čia? Lašu parodė, bet mane gilmoja. Gavome Pioneer magą, labai panašus įmas turėjo arba turi, bet šiaip žiauri geras dalykas, ta prasme, pagaliau normalus magas. Man šiandien šiaip jau reikėjo, bet visą laiką nenuspirkdavau, nes kažkaip gaila būdavo pinigų pagrindę, bet dabar galvau tokio dovaną toksai, be žodžių likau, nes tėvai skambina, sako, ko noriu kalėdom, sako, gal šito smartwatch'o, kokio sakau, ne, nereikia. Hi. Ką? Hi. Ai, nu. Ten, visur aja, ne? Nu. Aja, tu tikras. Aš čia. Aš noriu, kad antrebu. Žiūrėk, jis eina prie dovanų tavo. Taip, nu. Ir priejau, ir priejau, ir priejau. Wow! Ne, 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 ne. Uau,
Arūtis. Koks stiprus arūtis. Kitą dovaną gavom droną iš savo krašto tėčio. Šiaip kažkaip šiek tiek jaučiau, kad tai gali būti, bet netikėjau. Ką? Dėmesio noriu, ne, dėmesio. Bet netikėjau, kad tai bus, bet buvo. Ką? Aš čia įgybu. Nori pažaisti, ne? Nori pažaisti. Tai va, bet gavome, pasižiūrėjome. Reikės rytoj tikriausiai jį. Ką? Ką? Reikės tikriausiai jį rytoj pasileisti. Išbandyti. Ir bus tokia kaip ir promo galia. Vosinuosi neprasleido, ne? Vosinuosi neprasleido, nebuvo. Tai va. A tada, šiandien galbūt dar reikės magą šitą pasijungti, tokie kaip ir planai pas mus. Ką? Ką? A dabar, žaidimas sakys, esu, ne? Ir judėsime namo. Grįžom namo. Šiandien viskas, draugai. Ačiū, kad žiūrėjote, susitiksime rytoj. Sakyti apis du ir žinoma, su kitais nuotykiais. Ar rytoj kalėdų diena? Jums šis skaitasi šiandien kalėdos, todėl linksmų kalėdų, tikiuosi kūčios praėjo visai neblogai. O šiaip daugiau kaip ir nieko, draugai, tikrai. Gerų švenčių, ačiū jums už sveikinimus ir panašiai. Tikrai jūs esate nuostabūs. Ir kaip ir sakiau, susitiksime rytoj. Iki, draugai. Yeah. Gyvenimas yra gražus. Jis tikrai yra toks. Ane, herkutį. Kas yra? Kalėdas, kūčiasgi, kas blogai, herkutį. 12 nakties aisikalbėta, ne? Pamena tas dalykus, kai sakydavo, kad tipo 12 nakties tą akimirką vidurnaktį tipo visi gyvūnai pradeda kalbėti ir panašiai. Geri laikai, ne? Šelme, ne? Tai va. Viskas, draugai. Iki.